Visų pirma, tikrai sveikinimai pelnytą pergalę pasiekusiam varžovom, Kėdainių komandai ir jos treneriui Gediminui. Tikrai gražiai žaidė šiandien, išnaudojo savo visas realizavo progas, kada reikia susigynę, kada reikia laimėti tuos 50-50 kamuolius. Ir tikrai pelnytą pergalę, bandžiau komandą perspėti prieš rungtynės, kad tikrai kol kas tai yra ketvirtos mūsų LKL rungtynės ir tokios stipraus varžovo dar neturėjom. Iš mūsų kas pusės, tai man atrodo, bent jau iš mano pusės, prieš kiekvienas rungtynės yra kažkoks jauduliukas, tai nesvarbu varžovas. Ir jisai visą laiką yra. Ar pažaidėjus tas yra, jeigu bent pes vieną nėra tokio, to užtenka pralaimėti rungtynės. Jeigu bent vienas iš mūsų žaidėjas bent akimirką pagalvoja, kad mes esam stipresni už šio vakaro varžovus, to užtenka pralaimėti. Ir būtent šiandien tas atsitiko. Jiem įrungtės labai minkštai ir kažkada laukiam, kažkada perlaušim rungtynės, bet varžovai pataikė, varžovai kiekvieną mūsų miskomunikaciją, kas jau yra problema, ne pirmosios rungtynėse išnaudojo, sakyčiau, vos neidealiai. Tai ir pelnyta nesėkmė mums ir kas labiausiai skaudu, tai aš kaip vyrtreneris turbūt dar neišaiškinau už savo žaidėjams, kokia svarba yra žaist prieš savo fanus ir kad tie krepšinį supranta ir jie žino, kada mes ateinam į rungtynės, kada ne. Šiandien dauguma mes netėjom. Tai labai noris atsiprašyti fanų ir bandyti pasiteisyti jau sekančius rungtynėse. Trener, jūsų oponentas minėjo, kad žinojo, kokie yra jūsų nuostoliai. Jūs žinojat, kad jie žaist be Pauliaus Petrilevičiaus? Rungtynių dieną. Sužinojat, tai nesirašėt? Ar pasirašėt kažkiek, kad jo nebus, ruošimės, kad gali mažiukai traukti? Ne, žinom, kad jie laikosi ant mažiukų ir abi pirmos antros pozicijos jie yra puikūs metikai ir jeigu jiems leisi pajausti, jie tikrai tą ardys ir baus. Ta šiandien ir darė, tikrai gerai susikomplektavus komandą ir sveikinimai jiems. Prieš jūs kalbėjęs, oponentas jūsų sakė, neįsivaizduoju, kaip galima laimėti rungtynės šitaip smarkiai pralaimėjus kamuolius. Mhm. Ką jūs galite tai pasakyti? Mes laikėmės rungtynėse tik dėl kamuolių. 47-29. Jo, nežinau, kaip žaidžiant taip, aš kitaip pasakysiu, tada nežinau, kaip žaidžiant taip, turėt paskutinį metimą variantą išlyginti rezultatą Elvaro. Tai jeigu kažkaip mes būtume ištraukę šitas rungtynės, manau, kad tai nebūtų pelnyta pergalė. Antroji linija visi praktiškai žmonės jūsų turėjo ūgio pranašumą, to nepavyko irgi išnaudoti. Ūgis tai ne viskas, smūgis yra viskas. Ir bandėt dviem vidurio paliais žaisti, irgi nepaėjo, trumpai ten buvo vienu metu. Norisi žaidėjams po rungtynių per video pasižiūrėti ir ramę galvą, šaltą galvą išanalizuoti ir tada apie juos šnekėti, o dabar daugiau noriu šnekėti apie komandą. O aš noriu dar paklausti, kada turėsit visą sudėtį, kada sugrįš visi žmonės? Markusas grįžta rytoj, jos skrydis yra rytoj, išleidom jį į gimdymą. Taip. Tomas pagal paskutinius duomenis grįš irgi rytoj po ryt, jo ten tokia liga buvo trumpa ir Jarvis apsirgo vakar, tai žiūrėsim dieną po dienos, kaip ar išsilaižys tas lengvas, kaip pasakyti, sveikatos problemas. Bet tikimės sekančius rungtynės turėti visą sudėti. Kaip manot, ar pademonstruotas žaidimas šiandien buvo labiau dėl žaidėjų trūkumo ar dėl kurie žaidė nusiteikimo žaidėjų? Čia turbūt klausimas žaidėjams, bet aš savo nuomenę pasakiau, o tikrai dirbant rytą mes niekada nesakysim, kad trūksta vieno ar kito žaidėjo, mes privalom laimėti rungtynės, tiesiog privalom rungtynės laimėti ir įeiti jas tinkamiau. Nepavyko stabdyti Nevėžio gynėjui, kas labiausiai nepavyko ginantis būtent prieš juos? Kalbėjimas. Mes buvom iš vis nesusirišę, dideli su gynėjais buvo iš vis nesusirišę. Kokia Todo Viterso situacija, ar ieškote naujoko, ar jis? Sprendimo dar nėra, Tomas yra su mumis šiuo metu ir tiek žinių. Treneri, ko šioje sezono stadijoje labiausiai trūksta komandai, ką labiausiai akcentuojat per treniruotės, kas labiausiai neklikina? Kalbėjimas. Atrodo, kad tiek Kuleckui, tiek Masiuliui, tiek Varadi sezono pradžioj trūksta užtikrintumo, priimant sprendimus. Kaip jūsų akimis kol kas jie atrodo?
Apie kiekvieną žaidėją reikia kalbėti turbūt individualiai, kažkam reikia labiau save papušinti, kažkam reikia priprasti labiau prie komandos, kažkam prie sistemos, bet laikui bėgant tikiu, kad pasidarysim reikiamas išvadas ir jas turim atsinešti jau sekančias rungtynės. Mhm. Kiek sunku šiaip žaisti su trim tikrais aukštaugiais ir kiek aš šiandien susitvarkęs šito nelengvų testų? Ne pirmas ir ne paskutinis kartus. Esu ryte jau trečius metus ir buvo tikrai dar tų didelių mažiau ir sėkmingai žaidėm. Čia sakau, ne tas ūgis, kiek tas smūgis reiškia. Ir bandom akcentuoti, kaip reikia įeiti rungtynės, bet šiandien tikrai iki žaidėjų nedasibeldžiau ir čia yra didelė dalis mano kalties. Mhm. Tai kaip suprantu, komanda, jums reikėtų pažadinti patį žaidėją, jie nesureaguoja? Turbūt taip, reikia visų pirma į veidrodį žiūrėti ir aš jį žiūriu. Treneri, su pergale, ar, na, kad sakysiu, netikėjot, jog važiavote Vilnių laimėti, būsiu neteisus, bet turbūt tai, kad nebuvo Pauliaus Petrilevičiaus komanda tik sutelkė, o ne tai buvo ne minusas jai? Negražu taip sakyti. Pirmiausia, Pauliui šeimoje nelaimė buvo ir žmonos močiutė mirė ir užuojautė visai jų šeimai. Dėl to praleido vakar treniruotę ir dar negana to ir susirgo to pačiu. Tai pirmi geri ženklai buvo vakar, kai Pauliaus nebuvo, mes pasišnekėjom, kad faktas reikės atstovėti kitiem žaidėjam ir šansas Danieliui, ir Rafai, ir Tomui, ir Justui daugiau minučių, kad turim atidirbti. Ir aišku, žinot, kaip prieš rungtynės pamatai, kiek ryto žaidėjų nežais, žaidėjams žymiai lengviau patikėti, ką treneris sako, kad tu gali kovoti, kad tu gali kabintis, kad nereikia paleisti priekį. Tai tie dalykai susitvarkė. Man aišku, stebuklas, kaip galima laimėti rungtynės, leidus paimti 22 polime kamuolius. Čia nerealų skaičiai. Mes žinom, iki šių rungtynių jų vidurkis buvo 20. Mes jau tikėjome sumažinti per pusę. Tai ne tik, kad nesumažinom, dar pakėlėm jų vidurkį. Tai vat iš čia sekantis kitas klausimas, visi jūsų mažiukai ženkliai mažesni už jų mažiukus. Taip. Vat kur kozeris yra jūsų žaidėjų? Pakrito gerai šiandien? Pataikė metimus ir ypač ta trečias kelinys, pradžia, ypač labai gerai Marius Valinskas patempė ir Arturs. Arturs iš vis labai gerai sprendė tos viens prieš vieną situacijas, netgi buvo momentų, kur ar tai Justas, ar Didi gavę laisvi, nemetami krepšį ir pažeidžiam 24 sekundės, arba paskui lendami krūvą. Tai dar yra vietos tobulėti, aišku, smagu yra laimėti ir prieš čempionus, ir išvykoj, kad ir jie nukraujavę, mes vis tiek, mums tas labai svarbus taškas, bet žiūrim toliau, čia užsidžiaugti negalim. Treneri, kokias mintis buvo, kai Marius metė ten ketvirto kėlinio gale tritaškį? Tai visi jūsų matė, visi matė jau, mes ten ir aikšteliai visi jau riekiam ir nu jo, Marius neturėjo mesti ir pats jau po rungtynį iš kart pirmį žodį sako sorry, nu, jis norėjo, kaip sakoma, padėti tašką rungtynėse, bet tokiu atveju 30 kelios sekundės nereikia, 6 taškai, laikyk kamuolį 14 naujų sekundžių atakai, laikyk iki galo ir matėm, kaip tas galas, kiek nervų kainavo. Kiek išmetimas blogas Dominyko į kampą Mariui, kur ne taip turėjom sužaist, bet vėlgi jauna komanda, aš sutinku, kad tas stresas ir ta Vilniaus publika sukelia tą tokią audrą ir spaudžia smegenis. Čia gale buvo tas išsimetimas, pats, ar ne, kai Dominikas išmetė, ten ta pirma opcija buvo ir vienintelė, ne, ar ne, buvo paskui ten iš vis ten net nebuvo, ten nebuvo opcija, ten turėjo tiesiog žmogus nusitraukti gynėją, o turėjo priimti kitą žmogus ir tas žmogus, kuris norėjom, kad priimtų, jis buvo laisvas. Tai tam Dominikas numetė? Taip, Dominikas į kampą numetė Mariu. Ką duoda tą pergalį jums? Na, psichologiškai pirmiausia, komanda bus labai pakilėta dabar. Aš manau, pirmiausia, tai mums svarbu buvo po rungtynių Jonavoj. Mes labai prastai atrodėm, iš tikrųjų, aišku, žiūrint paskui, kaip Jonava žaidė su Wolfsais, mes visai neblogai atrodėm pagal rezultatą. Bet neradom savo žaidimo, neradom ritmo. Šiandien buvo momentų, pirmos 5 minutės, tik keli taškai sukrapštyti, neradom. Bet kažkurio būdu, ieškodami skirtingų variantų, pradedam jausti ritmą. O Jonavoj mes iš vis peržiūrėjom rungtynės, nebuvo atkarpos kažkur, kur mes būtumėm pagavę. Tai pirmiausia buvo tas po to tokio skaudaus palaimėjimo atsitiesti. Ne tik, kad pergalė žaidimo prasme ir ta žaidimo šiandien nebuvo blogas. Ar galim kalbėti, kad vat dabar įsibėgėjęs sezonas Nevėžio stiprioji jėga puolime yra maži žmonės. Jie daro taškus, jie daro žaidimą. Šiandien, žinot, Pauliaus nėra, Rafa nėra toksai labai jau dominuojantis puolime, stato geras užsvaras, gaila, kad ir išsibauduoja, bet diktuoja ir varžovas, jie turi didesnę priekinę liniją, išleidžia Echodą su kairiu, tai nu, mum ten per priekį tikrai nėra ko laužti, pick and roll daug irgi nėra tikslo žaisti, tai davėm daugiau laisvės gynėjim.
Bet su pick and pop, pavyzdžiui, Lavrinovičius išsimetė tritaškį, pataikė, viskas. Taip, ir galėjom dar daugiau to padaryti, bet vėl kažkurioj tai pozicijoje, ar tai užsižaidžiam su kamuliu, neatsikratom jo tada, kai reikia. Bet po pergalės atrodo viskas gerai. Ačiū. Treneri, rungtynių pabaigoje Marius metė tą tritaškį. Šiaip visas jaunimas atrodo, jiem, ta prasme, jie tikrai nebėjo imtis atsakomybės ant savęs ir viską daro drąsiai. Kiek tai džiugina, kad nu, jie visiškai nebijo? Tas metimas tai labai nedžiugina, aš sakau. Tas metimas... Ne, bet aš kalbu apie ne, drąsą. Ne, aš supratau, aš čia aišku ir joko formoj. Žiūrėkit, nu, kaip treneriui, kaip smagu, ką jaunimas turi, ta darbo etika tikrai, kaip sakoma, greužiam parketą per treniruotės. Ir jie tiki savim, nu, tai ir yra dar žaidėjai, kurie ir šiandien lagavo Vilnių tiek Didį, tiek Justas, ypač Didį, pataikė tą tritaškį ir jisai žinom, kad gali mesti ir po įmesto tritaškio ten antroji pusė gauna laisvas, jisai nežiūri krepšį, nori veržtis, tai dar yra momentų, kur kai kurių reikia drąsinti, bet šiaip tiek Dominikas, Marius, Bredas ir Arturs laikė šiandien tikrai tas vadžias. Mhm. Apskritai vasaros darbai atrodo nudirbti puikiai, Davisonas ir Žagars yra vieni lyderių. Kiek džiugu šiaip, kad viskas taip gerai su komplektacija sukrito, žiūrint kol kas? Nu, žinot, kol kas yra taip, jauna komanda, bangavimas. Kas neramina ir ką sunku ištreniruoti yra bangavimas. Tai vat, kaip sakau, mums labai geri pavyzdžiai yra trys rungtynės paskutinos, Juventusas, Jonava ir čia. Tai jeigu mes dvi iš jų žaidėm gerai, tai vienos tragiškos. Tai vat, kaip va šitą sugebėsim išlaikyti bent jau tą, aš suprantu, kad forma kris, žaidimą žaidėjų, kažkurie geriau jausis, kiti blogiau sezono įgoj, bet kad nebūtų totaliai komandos sulūžimo, tai va čia mūsų darbas, tas pagrindinis. Ar tokia gera pradžia sufliruoja, kad šį sezoną realių šansų kovo dėl atkrintamųjų? Na, po keturių rungtynių, čia žinot, aš ne neužsiimsiu to, mums svarbu rungtynės iš rungtynio, dabar sekančios pačios svarbiausios, dar sekančios, tai tikrai mes normalu, kad yra tikslai, savo užsibrėžę, mes jų neviešinsim ir čia nepradėsim šnekėti po kelių pergalių, kur mes jau norim būti, bet tiesiog, nu, manau, kad svarbiausia išlaikyti tą darbo etiką ir tą norą. Kaip raminsit vyrukus po šitos pergalės? Aš nežinau, pirmiausia, tai treniruotėm. Treniruotėm ir po pralaimėjimų, ir po pergalės geriausias darbas, kad neužsiniuniuotų arba nenuliūstų yra treniruotis.